Vyriausybės kanceliarija atliko analizę, kaipgi pasaulio žiniasklaidoje yra aprašoma Lietuva, kokia informacija iš mūsų šalies sudomina užsienio žurnalistus, kokios šalys dažniausiai atkreipia į Lietuvą dėmesį. Visą tą informaciją mums apibendrins Vyriausybės Lietuvos įvaizdžio grupės patarėja Jūratė Jasbutytė. Labą dieną. Labą dieną. Ar galėtumėte išskirti, mes kalbame apie praėjusius metus, koks įvykis jūsų manimų vykęs Lietuvoje, galbūt asmuo tai yra daugiausiai užsienio žiniasklaidos dėmesio sulaukė? Na, iš tiesų, tai gana nesudėtinga yra pasakyti, koks įvykis praeitais metais buvo tas įvykis, kuris labiausiai didino mūsų šalies žinomumą užsienyje. Ir čia mes matome įvykį būtent trečią iš šių metų ketvirtį, kuomet pranešimai iš tiesų šoktelėjo dvigubai. Na ir turbūt prisiminsit, kad tuo laikotarpiu prasidėjo įvykiai Baltarusijoje. Na ir iš tiesų prisiminkime, kad Lietuva šiam klausimui palaikymui Baltarusams iš tiesų viešai pareiškė palaikymą ir tas mūsų viešas palaikymas tiek Baltarusių gyventojų, tiek demokratijos laisvės vertybių buvo tikrai matomas ir mūsų šalies vadovai, užsienio reikalų ministras buvo cituojamas didžiausiose pasaulio šaltiniuose. Tai šis įvykis iš tiesų įtakojo tai, kad na, pranešimai, kuriuose būtų minima Lietuva, šoktelio tuo laikotarpiu į viršų. O asmuo, jau galite įvardyti asmenį, kuris daugiausiai Lietuvis dėmesio sulaukė užsienio žiniasklaidoje? Tokio tyrimo iš tiesų paskaičiuota, kiek kuris asmuo šalyje susilaukė daugiausia dėmesio, nebuvo įvertinta, tačiau akivaizdu, kad labai daug lėmė mūsų šalies lyderių pasisakymai, tai ir užsienio reikalų ministro tuo laikotarpiu, tiek premjero, prezidento, tai visi šiti valstybės vadovų vieši pasisakymai, tai sakykime, buvo tie lyderiaujantis žmonės, kurie didino šalies matomumą. Vadinasi, daugiausiai dėmesio, pagal tai galima spręsti, sulaukia politinės aktualijos, matyt, politiniai ar ekonominiai įvykiai. Iš kokių šalių daugiausiai dėmesio Lietuva sulaukia? Na, mes matome visus metus tokį tendencingą trejetuką šalių, iš kurių buvo sulaukta daugiausiai dėmesio. Visą aš tik tai paminėsiu, kad buvo tyriama 13 tikslinių užsienio šalių. Na, o tos top 3 šalys, tai visų pirma buvo Vokietija. Čia mes matome daugiausiai pranešimų susijusių su Lietuva. Taip pat daug rašė Rusija bei Jungtinė karalystė. Na, ir kitas trejetukas iš galo, sakykime, tos šalis, kurios rašė mažiausiai apie mus, tai buvo Skandinavijos valstybės, bet ne mažiausiai apie mus kalbėjo Norvegija, taip pat mažokai Danija, Švedija, na ir taip pat Izraelio spaudoje buvo aptinkama gana mažai pranešimų susijusių su Lietuva. Ar tai nestebina, nes tai yra mums artimos net ir geografiškai, matyti ir ekonomiškai, turizmo prasme galėtų būti labai svarbios šalys, tai ar šiuo atveju vyriausybė tokią analizę padariusi ketina tas tendencijas keisti, ar vis dėlto jūs domina kol kas tik faktinė informacija? Be abejo, visada labai norisi įveiklinti duomenis ir kad jie atneštų didžiausią naudą ir ta analizė yra daroma ir galvojama, kaip tos duomenis įveiklinti ir, na, ir tai vertinti, kodėl vienos šalys rašė daugiau ar mažiau vienareikšmiškai būtų labai sudėtinga, į tai reikėtų pasižiūrėti kompleksiškai, nes juk iš tiesų tas dėmesys kiekvienoje šalyje skiriasi nuo to, kiek tikslų ir kokio plataus spektro tikslų turime kiekvienoje šalyje, tai jeigu pasižiūrėsime tą pačią Vokietiją, ar ne, juk ten interesai yra tiek ekonominiam, tiek kultūriniam laukia, tiek politiniam ar tarptautiniam bendradarbiavimui, iš tiesų ten padengiam visas rytis. Na, o tuo tarpu kitose šalyse, kur galbūt žinių tų yra mažiau, tas tikslų ratas yra kiek mažesnis, na, ir tikrai reikia dar paminėti, kad iš esmės daug lemia ir institucijų vykdoma komunikacija, nes, kaip minėjau, tyrimas buvo daromas atsižvelgiant į skirtingas įvaizdžio sritis, tai yra ir ekonominis laukas, kultūra, turizmas, gyventojų dimensija. Tai visas šitas. Vienu sakiniu, daugiau teigiamos, neigiamos informacijos apie Lietuvą užsienio žiniasklaidoje?
Didžioji dalis pranešimų neutralios pozicijos, tačiau jeigu žiūrėtume bendrai pasiektą auditoriją, tai vienareikšmiškai nusvėrė teigiami pranešimai. Aš dėkoju Jums, vyriausybės atstovė Jūratė Jasbutytė, o mes šią temą tęsėme su mano kolega LRT užsienio naujienų redaktoriumi Vykintu Pugačiausku. Sveikas, Vykintai. Mes šią temą su tavimi kalbamės ir todėl, kad prie tos informacijos iš Lietuvos sklaidos prisidedate ir jūs, LRT užsienio naujienų redaktoriai, todėl kad LRT žurnalistų parengtus reportažus jūs perduodate Europos transliuotojų sąjungos tinklui, iš kurių jau pasiekė ne tik Europos šalis mūsų parengti reportažai. Sakyk, Vykintai, ar tave stebina tas faktas, kad štai ką vyriausybė surinkti duomenys rodo, Skandinavijos šalys mumis tarsi apie mus kalba bene mažiausiai? Na, gal čia aš į šitą klausimą turėčiau atsakyti jau visai ne kaip užsiimantis naujienų sklaida, nes čia, tiesą sakant, yra jau politikos analizės ir kultūros analizės ir visuomenės analizės klausimas. Tiesiog Skandinavijos šalys ir Baltijos šalys gyvena kitose vertybinėse planetose, kitose vertybinėse visatose. Todėl natūralu, kad na, tai, kas aktualu mums, visiškai gali būti neaktualu Skandinavijos šalims. Ir tiesą sakant, jeigu pasižiūrėsime į tai, ką rodo savo žiniose Skandinavijos televizijos, na, mes pamažu pradedame rodyti tokias temas, bet iš tiesų dar ko gero prireiks keliolikos metų, kol tiesiog visuomeniai tos temos bus įdomios. Gal tik norėčiau pasakyti tokį patikslinimą, kad mes na, ne tiek perduodame pasauliui Lietuvos ir LRT žurnalistų parengtus reportažus, mes juos keičiame, mes perduodame na, vadinamąją žaliavą, tai yra vaizdo žaliavą, iš kurių jau kitos televizijos gali daryti savo reportažus, lygiai kaip ir kitos televizijos perduoda mums savo jau vaizdo žaliavą ir tada jau daromės mes iš kitų televizijų vaizdų savo reportažus. Na ir tai yra svarbu, nes vis dėlto ir akcentai, ir citatos politikų gali būti visiškai kitokios, tai kas rūpi iš tos pačios, tarkim, spaudos konferencijos Lietuvos, tarkim, žinių panoramos žiūrovui ir kas galėtų rūpėti, na, žiūrovui kur nors Maroke ar Sakartvele. Ar Jūs gaunate ataskaitas, statistikas, kokios temos kolegas užsienyje iš Lietuvos labiausiai sudomina? Tiesą sakant, taip, statistiką gaunam nuolat, statistika yra nepilna ir juo labiau, kas yra labai svarbu pažymėti, ji nenurodo, kiek mūsų medžiagos yra panaudota. Tai yra, mes matom faktą, kad ta ir ta televizija tam ir tam reportaže panaudoja, bet nežinom, ar tai yra 5 sekundės, koks nors vienas planas, kuris tiesiog tinka kaip iliustracija, ar tai yra, sakykim, tame reportaže ten 30 sekundžių, kas jau yra būtų labai daug, ar, tarkim, jie pasiima visą mūsų medžiagą ir kažką padaro apie Lietuvą. Mes to tiesiog nežinome ir nebūtinai matome, tiesą sakant, visų kanalų naudojamumą. Bet, na, atsakant į klausimą, kas domina apie Lietuvą, tai ko gero dėja Lietuva nedomina. Tai yra, kas domina, galiu pasakyti, kad tikrai LRT medžiagas naudoja daug ir mes jų pateikiame daug. Vidutiniškai kiekvieną darbo dieną pasidalyjam kuo nors vienokio ar kitokio įvykio ar tema, bet na, Lietuvos, ir tiesą sakant, tai yra kartais gerokai daugiau, pavyzdžiui, per sausį mes pasidalijom su kolegom daugiau medžiagų, negu kai kurios kaimyninės šalys pasidalijo nuo rugpjūčio pradžios per pusę metų. Bet nepaisant to turiu pasakyti, kad Lietuva nedomina arba nelabai domina. Tai yra lietuviškos temos domina, na, tai ką galėtume pavadinti kaimynais. Latvija, Lenkija, mažiau Baltarusija, dar mažiau Estija. Visa kita tikrai mus rodo daug ir mūsų medžiagas naudoja daugelis televizijų, bet ne lietuviškas temas. Tai yra, pavyzdžiui, tai, kas na, Lietuvoje, tarkim, neišeina iš televizorių ekranų, politika. Na, viena kita kaimyninių šalių televizija pasiima tuos reportažus, o 10 televizijų pasiima tiesiog vaizdo medžiagą jau tarptautinėmis temomis. Pavyzdžiui, jeigu atvažiavęs į Lietuvą Lenkijos prezidentas kalba apie tai, kad jis ten ketina, kad šalis ketina vetuoti Europos Sąjungos daugiametį biudžetą. Na, jisai tai pasako Lietuvoje. Mes, kaip Europos transliuotojų sąjungos nariai, pasidalijam su kitom 56 narėmis, bet tai nėra tiesiogiai jau žinia apie Lietuvą. Tačiau būtent tokios temos yra svarbiausios ir kas jau yra, na,
po to, kai nuslūgo domėjimasis kokiais rugsėjį ar spalį, nuslūgo domėjimasis Baltarusija, apie ką mes tikrai labai daug duodavom ir mūsų medžiagų labai daug rodydavo, paskui prasidėjo vėlgi tarptautinė tema pandemija. Tai yra, ką labiausiai rodo, tai yra temos susijusios su pandemija, tarkim, skiepijimo pradžia, karantino pradžia ir daug panašių dalykų. Vėlgi mes nežinom, ar rodo daugiau, kad Lietuvoje konkrečiai prasidėjo skiepijimas, ar kaip mes, tarkim, darome į 2 minučių reportažą, įdeda 5 sekundes, kad štai dar ir Lietuva paskiepijo. Bet šiaip ar taip, interesas yra visų pirma tarptautinių temų ir jos kartais, na, nuskrenda. Tikrai nuskrenda ne tik per visą Europos transliuotojų sąjungos teritoriją, bet ir skrenda kartais į kitus žemynus. Europos transliuotojų sąjunga turi partnerių ir Jungtinėse valstijose ir Azijoje, iki pat Australijos mūsų medžiagas kartais rodo, bet na, šiaip jau, sakau, temos visų pirma yra labiau tarptautinės, o ne lietuviškos. Vykintai, bet ar yra kažkoks nuskridęs, na, ta kažkokia lietuviška vis dėlto tema, kažkoks, na, mes taip dažnai sakom, minkštoji galbūt tema, nežinau, nuo margučių turbūt iki kažkokių genių, galbūt, kuri tikrai, na, apstulbino susidomėjimu ją. Mes tikrai rodom ir tokius dalykus, jeigu tik jų būna. Deja, na, patys ir matydami lietuviškas žinias, matom, kad na, nėra tiek daug akį rėdžiančių ar dominančių temų. Tiesiog mes esam pripratę iš pasaulio matyti tikrai labai įdomias tas vadinamasis minkštasis žinias įdomybės. Lietuvoje jų pasitaiko, bet pasitaiko labai retai ir mes jau tikrai viską, ką įmanoma, atiduodam kitiems, pasidalijam su kitais. Bet intereso tai nesukelia. Pavyzdžiui, na, viena kita televizija parodo, ar, tarkim, panaudoja socialiniuose tinkluose savo, bet, na, net, pavyzdžiui, tokios tikrai ir įdomios, ir vizualiai gražios istorijos, kaip prisiminkim, vasarą Klaipėdos laivų, senojo laivų statykloje buvo, na, statoma opera, skrajojantis Olandas, tai buvo ir vizuali tema, ir, na, susijusi su koronavirusu tema, ir daug visokių kampų joje buvo. Deja, iš visų tų 10, beveik 80 šalių, televizijų, kurios mato, pasiėmė vieną televiziją tokias temas. Tai ne didelio susidomėjimo lietuviškos įdomybės nesukelia, bet, na, viena kita įdomybė vis kur nors parodoma. Dėkui tau, Vykintas Pugačiauskas, apie tai, kaip mes dalyjamės Lietuvos aktualijomis su pasauliu ir kaip pasaulis jomis susidomi. O dabar trumpa pertraukėlė prieš tęsiant laidą apie tas aktualijas ir apie pasaulio aktualijas, apie Pasaulio sveikatos organizacijos mokslininkų tebetesiamą misiją Kinijos Uhano mieste, kur, manoma, ir prasidėjo COVID-19 pandemija maždaug prieš metus.